Kol vieni dalyviai repetuojasi, kiti atrodo stipriai sunerimę dėl savo pasirodymo. Man atrodo, vėl flešiuką namuose palikau. Tai aš Mantas iš Raseinių, dalyvavau savo laimę, bandžiau įvairiuose projektuose, bet visur teisėjai ten gaidžiai buvo. O dabar jau man tuoj 29 metai bus, bet nešvesiu ku gero šiais metais, nes anais metais baisiai, labai baisiai pripis. Mantas mano, kad būtent dainavimas jam padeda nepasiduoti, o iššūkių jo gyvenime tikrai netrūko. Visai neseniai Mantą paliko jo draugė. Jau, ten du gal tokie esminiai dalykai buvo, tai vienas, kad mūsų interesai labai išsiskyrė, o antras galvoju, kas čia, jau, kad Erasmusą susirado italą išvažiavus, tai ten, aš ten ją palikau, nei, po to susirado tą italą. Ar atvirkščiai gal bendrai buvo, nepamenu jau dabar gerai, nepasakysiu. Mantas neslėpė, kad susitaikyti su šią situacija tikrai nebuvo lengva. Paprasčiausiai, nu kaip, nu ten buvo toksai, kad mes skyrėmės, nu mūsų pomėgiai patys tie skyrės. Aš toksai būdavau namie, prie kompo, prie telikų kažką, laisvalaikiu, jinai laisvalaikiu gal labiau mėgdavo, nežinau, mane išdavinėt gal labiausiai, nežinau. Lyg ir to nebūtų gana, man to gyvenimą pasiekė dar vieną skaudį žinę. Čipukas po fūrą palindu. Mažas toks ciucikėlis buvo pas mumis, net veislis, net nežinau, kas jis ten toksai buvo jau. Po to, kai po fūrą palindo jau ten tos veislis, tai jau nepasakysi niekaip. Tai visais penkiais ratais vienos pusės fūrą pervažiavo čipuką. Dar po pirmų dviejų, dar man atrodo, jisai dar buvo gyvas, nes dar kiauksėjų, bet dar trys buvo likę ratai, tai jau po to jau visio. Bandžiau dar gaivyt, atgramdžiau iš pradžių, pripūs bandžiau. Bet jau mačiau, kad jau nieko nesigausku gerų, nes nei į komandas reagavo jisai, nieko. Tik va, kai sakau gulė, tai gulėdavo. Vaikino praeitis taip pat nebuvo rožėmis klota. Buvom tes. Susimušėm, jau buvau muštynėse. Įdomu, kad ištraukit faktą labai seniai čia. Tai. Prisimenu, 2 septintukai. Dar buvau su 2 septintukais išėjau dėl panų, kai visada toks muštynės dėl panų. Niego dar iš pradžių laikaus, po to jau kažkoks vienas į mordą, kai dėjau vieną gerą. Visio labanaktis. Tai jau tą dieną po to nejau jau, nei į paskaitas, nei į darbą, nejau paskui. Ir visgi, užsispyrimas nugali ir Mantas šiandien yra čia. Ir labiausiai džiaugiasi tuo, kad jį visą laiką palaiko šeima. Jo, šeima, tai man svarbiausias dalykas apskritai gyvenime labai palaikų ir mamikį palaikų ir tėvukas spėjo, kad palaiko turėtų palaikyti, nežinau, neina susisiekti su juo, neina dasiskambyti, įsikrūvęs mūsų telefonas jau mėnesį laiko. O mamikį tai jinai didžiausia ir fanė ir kritikė viskas, jinai klaidelės jau visas pasako po tų pasirodymų mano ir kad sako, ten natelė ne tą paimė kažkokią, kad tėvų namuose dar gyveni, ten viską jinai. O čipuko tai labai gaina. Su tokiu pozityvu Mantas šiandien pasiruošęs užkariauti mūsų komisijos širdis. Gero tau pasirodymo, Mantai. Davai atsisukam, kaip aš bendrausiu su jumis nugaros susukė, kas jūs gyvuliai kokie užaugę tvartuosi, davai atsisukam visi. Davai, opa, greitai, davai. Sveiki, bičiuliai. Sveikas. Labai. Labai. Prisistatykit, kas jūs toks ir iš kur. Nu, tai ko gero, jau čia man nelabai reikia ir prisistatinyti, jau mano darbelį už mane kalba nežudeliai. Mantas iš Raseinių. Sveiki. Mantai, ką šiandien mums paruošėt? Buvau paruošęs Bavarijos amžiną meilę. Čia buvo mano ir draugis, tai na... Bet neliko jauni... Amžinos meilis, nei draugis, nei Bavarijos. Man tai viskas gerai? Jo, viskas gerai. Kodėl klausėt? Visą savo gyvenimą atidavęs buvau jį. Ilgai draugavot? Jo, tai kiek šiam balandį būtų 1,5 metų jau buvę. Tai gal galim kažkaip padėti? Turi tu berną? Turiu. Vapšė negali padėti, tik blogiau.
Gal jūs norit kitą kartą pas mus ateiti? Šitą prasme patekau į kitą etapą jau? Ne, į atrankas. Tiesiog nusiraminės. Ai, ne gerai. Čia viskas. Gerai, viskas tiesim, gana čia tu aš, viskas susiėmam visi. Kū klausyt? Tai gal man tai papasakokit apie savo muzikinę patirtį? Tai gal reikėtų pradėti nuo to, kad aš absoliučiai klausą turiu. Absoliučiai girdžiu, kas man sakoma, viskas yra. Dainų dainelis, irgi dalyvis, daugkartinis. Nu, kaip fainai. Ir kaip ten sekės? Gerai, tai aš ten daug buvęs. Sistra ten mano dainuodavo, tai aš varydavau klausyti. Labai gerai su sestra sudarėm. Na, kitos mamos ir kito tėvų tik tai, bet labai sudarėm, sueinam gerai. Man tai jau nukrypam nuo temos. Gal grįžtam prie muzikos. Tai kodėl pas mus atvykot? Tai baigys visi projektai normalūs, reikia kažką ieškot, kas dar vyksta. O tai koks jūsų tikslas? Gyvenime tu klausi, koks tikslas ar gyvenime? Gyvenk kiekvieną dieną taip, kad kai tu pasientum, kad galvotum, kad paskutinį. Kaip? Ne taip, kitas. Niekada gyvenime nesigailėk, ką tu padarėjai, nebent sužalojai kažką. Ar šunį, katę, gyvulį, kūgį, užmušėjai, apsivogėjai, tada gailėkis, jo, tada gailėkis. Tai jeigu reikėtų rinktis, į kieno komandą norėtumėt? Į Mamontovo. Turiu omenį iš mūsų. Būtina iš jūsų rinktis? Tai sakyčiau, gal tada Česlovas Gabalas. Tvarkoj, tai pažiūrėkime, ar jis vertas patekti mano komandą. Gerai, tai turiu reiškiasi paruošęs dar vieną dainelę iš savo vaikystys, jaunystys, paauglystys, durnystys, visos, kai ten škadas vis išpūsus bitkys, visos būdavo, kai varlės putinėdavom per šikną, ten tokius, va tada iš tų reiškiasi daina skambėtų taip. I like to move, move, I like to move, move, I like to move, move, I like to... Stop. Žinok, tu mergaitė, nestabdyk šitų traukinių, nes ne tavo jėgom jį sustabdyt, aš blogos nuotaikų, žinokit, šiandien atėjau, tai tikrai nestabdykit manęs tikrai. Man tai nusiraminkit truputį, gerai? Ramiau. Kas iš visų šitą berniuką įleido į studiją, jau čia vapšė nėra jokių žiūrių cenzūrus, bet kas nori, tas eina į tas komisijas, ane? Man tai. Iš tikrųjų, nusiraminkit. Tai jūsų sūnus bangas kelia čia iš visų. Tu žinok, berniok, aš tau iš kart sakau, tu yra senius, tai žinok, geriau net nekelko jėlį savo, nerodyk snukučių, nes aš jį taip pat belsiu, kad žinok. Klausyk, biškį rink žodžius. Man taip suraminkim šiek tiek, gerai? Gerai, čia jau aš blogietis dabar, ne, gerai, supratau. Mantai, nusiraminkit ir pradėkit iš naujo. Sveiki, aš Mantas iš Rasenių. Daina. Ai, daina. Gerai. Kita, vapšė kita daina. Galit gal kas nors sijiną telę? Turiu. Jeigu galit ritmuką, 3 ketvirtinių kaip minimum, 4 ketvirtinių kaip maksimum. Gerai. Stop, gana. Nei vienos dainos nežinau, kad tai prasidėtų stūkio pradžia. Gerai, kolegos, manau, kad mes jau švaistam laiką. Žinai, aš tau ką pasakysiu, tavo draugai su tavim švaistų laiką. Matai, nesikarčiuokit. Tiesiog man atrodo, kad jūs ganėtinai silpnas dainavime. Kartuojas paskutinis scenarijus, jau matau, kur link einam. Man tai gal jūs pasimokykit ir ateikit po metų, gerai? Negaliu kitais metais, viską užsiplanavęs, viskas užbukyta pas mane. Ir keliamieji plus metai, tikrai neįsiu keliamaisiais metais iš namų, nes galiu prastai pasirūdyti. Man tai jūs nesupykit, bet jūs pats silpniausias dalyvis šiais metais. Silpniausias? Ėjau visą dieną visokie tarabumbiai pas jūs trumpą kūją, aš taip gavas atbelšiau šitiem atbaladūdžiau, kad aš pažiūrėčiau, aš čia silpniausias, o ne aš čia silpniausias dabar jau. Jau žinau, kur eina, jau dabar gipanuoja, atrankuoja viskas. Taip, bet mes kalbam apie dainavimą, o jūs tikrai šitoj vietoj esat silpniausias. Aš prašau labai jūsų visų susivienykim, davai. Mano svajonė nuo vaikystės buvo būt čia ant scenus, daryt linksmin žmonės. Prašau, tikrai paimkit mane
kur nors, belia kur, nes aš savo pasidarysiu kažką, žinau, kit išėjęs. Man tai, o norėtumėt vest? Jo, norėčiau, įgulutė. Renginį vest. Ai, jo, jo, dar net geriau gal sakyčiau. Žiūrėkit, man tai metų gale, gruodžio mėnesį, mes turėsime 80s, 90s megahits koncertinį turą. Ir mums reiktų, kad kažkas mus pristatytų. Gerai, gerai, aš už visiškai. Važiuojam, kada, sakyk, į datos, visą gruodį, į laisvas ir sausį, tai jūs, sakykit, 10 štukų eurų iš mano pusės būtų toksai reikalavimas. Ne, man tai žiūrėkit, nemokamai. Dar geriau, žinokit, man nemokamai dar geriau, ne. Jūs sakykit, kaip jūs norit. Da, kokią, sakyčiau, ir dainą, kokią vieną sutraukčiau, ne? Kažką gal, ne? Oi, ne, ne, gal dainuotų. Ne, nu kokią vieną. Ne, ne, nereikia. Ne, ne, nu neilgą tokią, šiaip. Nu, da... Man tai tu nedainuosi. Ne, nedainuosi, tikrai ne. Gerai, gerai, supratau, viskas, jo. Tikrai ačiū jums šitą pagelbą man. Ja, aš tikrai nepamiršiu. Ačiū, kad išgelbėjau. Tikrai man tai arenai kažką tai apsirenk specialiai. Ar gerai, gerai, gerai taip. Nes jūs tai ko gero vis tiek persirinks. Nes nu Česlovas tai tikrai taip eit negali į sceną visą pagarbą Česlovai. Gerai. Gerai, tam kartui tada. Viso gero. Viso. Kaip manot, pavyksim? Nu, žinok, kad aš manau, kad mes padarėm nemažą klaidą, kad patirtų. Ei, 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 man tai, man tai, man tai.